Labas video draugai. Seniai nebuvo tokio šeimininio savaitgalinio vlogiuko. Tai mes nusprendėm jūs pasiimti. Dabar mes važiuojam į Lazdijų rajoną, į kaimo turizmo sodybą, sveikinti mano krikšto dukros su 11 gimtadieniu. Tada važiuosime į Druskininkus, pernakvosim ir rytoj važiuosim kalti stogo šiferio. Šiferis asbestas, bet sakant, visą stogą jau nekeisim, tai reikia tai užlopyti skylės. Tai padarėsim. Bandom suderinti reikalingą su naudingu ir sveiku dalyku. Kol Jana renkasi gėlės, aš tai pasidžiaugsiu savo X-u, nes jis žiauriai švarus. Ir jeigu atspėsit komentaruose, kur ploviau aš jį, tai vienam iš jūsų padovanosiu vieną plovimą. Ir išorės, ir vidaus. Tokį vidutinį, gerai? Nes videoblogė yra labai daug komentarų ir užuomenų, kad jūs suprastumėte, kur aš dabar pastaruoju metu plaunu savo automobilius. Abudu, tiek į aštuonį, tiek iksus ir netgi mano būnastos įmenės automobilį ten važiuoja. Kur mano antra pusė su gėlėm? Šinko Jana gėlytės. Čia kokie bijūnai ar kažkai? Taip, čia bijūnai yra mergaitė kaip tik. Nu man, bijūnų dabar sezonas. Pokalbiai vidutinio greičio matuoklio rėžius, ar ne? Tai mano mašina, jinai turi visą juostų palaikymą kruizą ir tikrai galima važiuoti. Ir aš nežinau, ar šitas vidutinio greičio matuoklių zonos tikrai, ar kaip tik, kaip prasme, jos yra padarytos tam, kad žmonės sulėtėtų ir važiuotų atsakingiau. Tačiau čia yra tiek žmonių sulėtėjusių ir važiuojančių, kaip sakant, jau tada taip lėtai, kada jau lietumas irgi kelia tam tikrą pavojų ir kada jų čia daug susikaupia, o ypač vasaros metu į Druskininkus visi važiuoja, į mūsų kaimus važiuoja ir čia tiek susikaupia ir ta prasme, nu vat, ir aš sakau, čia žmonės susikiuoja į tokį traukinuką ir paskui kažkoks tai kaimietis be posūkio suka ir visi tada staigiai stabdo, nes visi atsipalaiduoja per tą vidutinio greičio matuoklį. Nu, tipo, visi vorele tokia ir važiuoja ir paskui, jeigu pirmas kažkokia daro manevrą, tai visi jį taip ir įvaro. Įdomu, koks yra avarijų skaičius dabar esant vidutinio greičio matuoklį. Vat būtų įdomu pasiekti. Nes jeigu atsimenat, būdavo tokie anksčiau ženklai, tokie juodi taškai. Dabar tų ženklų praktiškai keliuose nebeliko. Tai geras ženklas, tai reiškia, kad sumažėjo avaringumas. Bet avaringumas, aš manau, kad sumažėjo dar iš dalies ir dėl automobilių kokybės, nes pasikeitė automobilių pačių sistemų skaičius, jisai tikrai išaugo. Ir automobiliai dabar praktiškai už pusę vairuotojų galvoja ir padaro tai, ką vairuotojas padarydamas klaidą gali sukelti labai didelį auto įvykį, tai automobilis jį kompensuoja ir išbalansuoja. Tai būtų įdomu pasižiūrėti šitą statistiką, nes šiuo metu man tas negreičio matuokliai tai atrodo labiau pinigų klausimas, o ne prevencijos. Nors gal aš ir klystu, iš tikrųjų galbūt tai iš tikrųjų saugo gyvybės ir daug dievė. Ant ženklo, ant sienos matosi, kad yra prisidėjusi Europos Sąjunga prie šitos sodybos įrengimo. Bet šiaip sodyba tikrai nemaža, bet tokios technikos. Man kaip kaimo vaikai, tai labai viskas įdomu. Volgutė. Na, čia viskas kilimai, panelė. Ką tai čia? Oi, grožis. Raktas yra. 50 tūkstančių nuvažiavus. Originaliai. Žinai, kai tas istorijos būna, kai šie netrandam ir sėdėsim, va, tai čia ta istorija. Nu va, sekantį mūsų stotelę Ambertonas Druskininkai. Kol čia pasiparkavom, tai buvo reikaliukų. Didelė ta mano mašinytė tokiem parkingam, bet šiaip gerai, kad parkingus yra, žmonės padaro. Nes dabar Druskininkuose jau kaip ir visur Lietuvoje sunku paparkuoti kažkur. Pakviečiau į pasimatymą pačią gražiausią moterį Druskininkuose. Skirsim laiko patį savo. Vaikai pabus su šunim, nors dabar nelengvas periodas būti su šunim, bet jeigu pabus, sakiau, susakys iš čia, iš restorano kažką tai valgyti. O mes nueisim, abudu pavalgysim, paplepėsim, pakalbėsim apie asmeninius, o nedarbinius planus. Ar ne, meilė? Aš turiu visą sąrašą, ką reikia pakalbėti. Žiūriu, kad dažnai mūsų blogiukas gaunasi maisto ir virtuvės rubrika, bet iš tikrųjų, kadangi Vilnius Spa atnaujino savo restoraną, tai manau, kad verta man patiktų pamatyti, kas ką turi skanaus ir atsinaujino. Jūs žinot, kad aš esu velniškas didelis sūrio gurmanas, tai aš pasiėmiau mini buratą tartariukui, o Jana pasiėmė tartariuką, ar ne? Standartiškai, aš esu makaronų ir tartarų mylėtoja. Šiaip Lenkijoje labai populiarus patiekalas yra tartaras ir visą laiką su kiaušiniu.
O aš esu net Lenkijoje buvęs vienam naktiniam klube, kur kokią pirmą ar antrą nakties atvažiavo bičiukas tokiu vežimėliu, atsinešė šmotą tokios raudonos mėsos ir prie mūsų akių ten supjaustė. Kadangi aš jau turiu alergiją labai didelę svogūnų, tai man vakaras jau buvo sugadintas, nes man užtenka tik ore, kiek to svogūno tenai būna, nes jisai dažniausiai svogūnų čia irgi, ne, svogūno daug yra. Ne, normaliai, bet yra. Nes svogūno kaip oksidantą naudoja, kad mėsa nepajuoduotų, kad ne kvapo nebūtų užka mėsos. Antram, Jan užsisakė mėsos šonkaus. Skanu šonkaus? O aš užsisakiau švelnes, skanes midės. Man kažkaip atėjus į tokias vietas, man noris kažko tai švelnaus. Aš nežinau, aš labai mėgstu mėsą ir valgau dažnai mėsą. Ir dabar vat, iš Kirgizijos grįžau, tai ten vien tik mėsa buvo. Ir jos buvo labai daug. Bulkos ir mėsos, ten viskas buvo ant bulkos ir mėsos. Tačiau atėjus šiam suvalgyti midijų, švelniam grietinėlės padaže, kažkas tokio. O kodėl tu valgai šonkaus? Man patinka. Nu, stiprus maistas. Nu, stiprus, ne... Aš, pavyzdžiui, salotų niekada neprisisakys. Niekada. Ten, va čia buvo makaronai su špinatais. Aš jų irgi nevalgysiu, nes ten nėra tokio kažkokio stipraus surišančio ingrediento, kaip ten, nežinau, sirano mėsa, ten faršas ir taip toliau panašiai. Man patinka stiprus maistas. Paaiškinam žmonėm, kodėl negyvenam pas Roką Vilnius Spa, o gyvenam čia. Gerai, tai mes negyvenam pas Roką, nes Roko Spa nepriėma su šunim. O čia šitam viešbutį tikrai labai daug žmonių su šunim ir labai daug šuniukų. Toks jausmas, kad kas antras su šunim. O į šitą restoraną nėjom dėl to, kad mūsų šuniukai ir mūsų vaikiukai tai labai greitai ateitų, čia mūsų susirastų ir sakytų, ai, Maja Bonda kanda, Bondas Maja kanda ir taip toliau. Tai mes va taip iškiai atsiribuom, pabėgom, kad galėtumėm šiek tiek pabūti dviese ir visai neįpareigojančiai praleisti laiką, ar ne? Ir mums pavyko, ar ne? Labai.